Sveiki, laida Jūs rimtai, sveikinasi su jumis ir taip, iš tiesų Jūs rimtai, šį kartą taip ir kalbėsim atvirkščiai, ne apie tai, kas buvo, o apie tai, kas bus. Ir pakalbėsim apie tai, kokie bus metai, paprognozuosim apie tos rinkimus, apie ką nuspręs mūsų politika, arba gal nieko nenuspręs, nes bus užsiėmę tik tai rinkimais. Kas bus Ukrainoje, apie visą tai mes kalbėsime su Eltos vyriausiai redaktoriumi Vytautu Bruveriu. Labas, Vytautai. Sveiki. Tai pirmiausia, turbūt svarbiausia intriga ir daug diskusijų, kas sulauks šiais metais, tai turbūt rinkimai. Ar taip ar galima pasakyti, kad čia pagrindinė šių metų tema bus pas mus? Taip, tai tik tai apie kuriuos mes kalbame, yra apie visus. Ne apie visus. Šiaip nemažiau svarbus, gal net svarbesni bendrųjų politikos tendencijų ir bendrosios, taip sakant, politikos požiūrių kontekste, tai bus ir Seimo rinkimai. Taip, bus ir Seimo rinkimai, ir prezidento. Ir Europos parlamento turbūt jie bus šešėlyje, nelabai kam įdomus ir nelabai tokie intrigos laukiantys. Dėja, taip, dėja, neišeis Lietuva iš to, taip sakant, užburto ir blogo tos ydingos tradicijos rato, kad nesidomi, taip sakant, Europos parlamento rinkimais ir tuo, kas vyksta Europoje. Šiemet situacija bus dar blogesnė tiesiog dėl grafiko, dėl paprastos techninės detalės, kad šitie rinkimai jau nebevyks kartu su prezidento rinkimais, o vyks atskirai, taigi aktyvumas bus dar mažesnis rinkėjų. Taip, pažiūrėsim, čia kaip bus, bet turbūt taip, ir tie kandidatai apkalbėsim, parašysim žiniasklaidoje, bet patys žmonės turbūt ne tuos straipsnius labiau skaitys, kas čia bus prezidentu ir kasgi gali laimėti. O po to, kas vyksime, bet dar turėsim tarpą nuo prezidento rinkimų, dar pasidžiaugsim inauguraciją, visais kitais dalykais, pamatysime kažką. Tie prezidento rinkimai, jau mes čia už kelis mėnesius kalbam, kandidatų sąrašėlis yra irgi toks, kurį galima ir apkalbėti. Tai faktiškai jisai jau yra užsidaręs, jeigu į trasą neišoks kažkokia neįplasnos tikrai rimta riebi ir svari juodoji gulbė, bet kol kas jos horizonte nesimato. Bet ar tikrai įmanoma dar, kad taip iššoktų? Manai, kad gali kažkas taip ateiti? Sunkiai, ir jau sunkiai. Nu, ta tokia gulbė nelaikysime Blinkevičiūtės, ne? Jeigu jis vis dėlto sumanytų kaip socialdemokratų kandidatą ir lyderį kandidatuoti rinkimuose. Viena vertus, jinai greičiausiai nekandidatuos. Kita vertus, jeigu ir kandidatuotų, nemanau, kad čia jinai būtų tikrai toks labai svarbus lemtingas faktorius, kažkiek galintis pakeisti tą, taip sakant, rinkimų dėlionę. O rinkimų dėlionę kol kas lemia ir lems, manau, tai trys pagrindiniai kandidatai, kurie buvo aiškus visada, Vėgėlė, Nausėda ir Šimonytė. Tai turbūt čia dauguma vis tiek kalba apie tai, kad Vėgėlė ir Nausėda turėtų praeiti antrą turą. Ar tu irgi to laikais iš tos nuomonės, ar manai, kad neturėtų, nebūtinai? Čia aš nesu daug užtikrintas, kad būtinai, kad daugiausia šansų, kad Vėgėlė ir Nausėda praeis antrą turą. Nu, pirmiausia, tai yra, šita homoseksuali pora kartu yra ir kanibališka pora. Ta prasme, jie valgo vienas kitą, tai čia dabar, kad jie kartu praeitų į antrą turą, Vėgėlė pakeliui, Nausėda vis tiek turėtų būti, man atrodo, lyderis. Pirmas laimėti pirmojo turo rinkimus, taip formaliai žiūrint, kol kas taip atrodo. Ir tai, kad Vėgėlė irgi, taip sakant, užtikrintai ar mažiau užtikrintai nušluotų visus kitus kandidatus ir irgi su Nausėda pereitų, faktiškai ant to paties elektorato, ant to paties rinkėjo pečių, tai aš nemanau, kad tai jau toks visiškai neabejotinas yra dalykas. Čia kaip tik gal kol kas taip nedrąsiai prognozuočiau, kad daugiau šansų, daugiau dėliojasi, kad vis dėlto Šimonytė sugebės mobilizuoti dešinį elektoratą. Kažkiek, aišku, iš po jos kojų išpeš Žalimas Dainius, bet kad vis dėlto jinai daugumą, kritinę daugumą to dešinio elektorato sugebės mobilizuoti ir kad vis dėlto antrame turė pamatysime tą remeiką Nausėdos Šimonytės su vėl ta pačia pabaiga, kaip ir prieš 5 metus. Bet Vėgėlė šansų tikrai nurašyti patekti į antrą turą, o galbūt net nežinau, net ir laimėti prezidento rinkimus, tai nežinau, Saturnų įėjusi Veneros ženklą ar susidėliosi ten kokiam kitom aplinkybėm, kurių mes dar nežinome. Tai tikrai nurašyti šitų jo šansų nereikia. Tai
man taip kažkaip atrodo ir tiesą sakant, jau seniai atrodė, kad jo potencialas tikrai yra žymiai didesnis, negu rodė ir rodo visuomenės nuomonės apklausos ir taip sakant. O jeigu taip pasvarsiu, čia tiesiog įmetus tokią nuomonę šitam pokalbiu apie tai, kas gali laimėti, Vėgėlė vis tiek, jisai eina į rinkimus kritikuodamas sistemą, visus kitus dalykus ir jo pagrindinė komunikacija yra kritika. Pagrindinė jo komunikacija yra ne tik sistemos, taip sakant, elito Vilniaus briuselinio ir kitokio, nu, galim čia prigalvoti įvairiausių, nu, mes žinom tos pagrindinius, ne, to temus ir užkeikimus tų tos dviejų Lietuvų populistinės atskirties. Žodžiu, tai jis ne tik kritikuoja sistemą, dar nemažiau svarbus, o galbūt dar svarbesnis jo uždavinys yra parodyti, kad Nausėda taipogi yra tos sistemos dalis, kad Nausėda prieš 5 metus antrai ir tikrai Lietuvai sakęs, kad yra jos sūnus iš kūno ir kraujo ir jos bus gynėjęs, kad tą tikrąją ir antrąją Lietuvą apgavo, o štai Vėgėlė, va, tai yra tas tikrasis. Ir dėl to ta tikroji Lietuva turi už jį balsuoti, nes jis yra tikrasis jos sūnus, kuris ateis gyvų ir mirusių teisti ir sistemą nugalėti, nukauti sistemos drakoną. Tai va tokia jo tokia, dvi pagrindinės užduotis yra Vėgėlės, tiksliau ta sistemos kritika dviejų tokių krypčių. Bet kita vertus, jam dar yra toks momentas, jam reikia vis dėlto ir distancijuotis nuo tų pačių radikaliausių, marginaliausių jėgų ir tų visuomenės sluoksnių ir tų elementų, kurie bent jau taip, o likimo ironija, labiausiai jį ir stumė, labiausiai jį paskatino išeiti į prezidento rinkimų trasą, tai nuo taip salginai pasakius, to kolektyvinių šeimos maršo, ko labiau distancijuotis. Jisai turi būti vis dėlto, nori būti labiau catch-all, toks labiau solidesnis, nausėdesnis nori būti kandidatas. Nu, jisai faktiškai, jis nori užimti Nausėdos vietą. Tai jam viena vertus su tom pačiom radikaliausiam jėgom, kurios buvo pagrindinių jo variklių pirmosiose jo politinės karjeros stadijose ar embrioninėje jo politinės karjeros stadijoje, tai naujos politinės karjeros, nes neužmirškime, kad sugrįžta į politiką, jis yra buvęs politikoje jau. Tai viena vertus jam nuo jų reikia distancijuotis, kita vertus pernelyg nenutolti, kad pats jisai nepataptų jų akise ir jų retorikoje ir propagandoje, sistemos ir elito dalimi, žodžiu. Tokios pagrindinės komunikacinės ir strateginės užduotis, kurias jam reikia spręsti. O aš dar baigsiu ir tą klausimą apie kritiką, nes kai žmonės eina su kritika, pagrindinė komunikacija, kritika, galima kartais ir perspausti. Kartais tu pats gali tapti labiau kritikuojamas. Mes turėjom Kupčinsko atvejį, kai kandidatavo į merus prieš Matijošaitį ir jisai turėjo tos plakatus mieste, čia man atrodo, 2015 metais, kai ateisi balsuoti, nesirink buvusio pareigūno, rinkis mane, kur čia jau Kupčinskui paskui reikėjo srėpti visą šitą, norėjo praeiti su tokia banga, o jam teko paskui aiškintis ir nuimti tos plakatus. Tai ar čia nepamatysim tokį irgi perspaudimo? Kaip čia neperspausti šitoje vietoje? Nematau. Tiesą pasakius, aš manau, kad Vėgėlė, tai visą tą savo komunikaciją, vat, apie kurią čia ir pradėjom kalbėti, jisai ją aiškiai suvokė, pats aiškiai reflektuoja, nu, mano toks bent įspūdis ir ganėtinai nuosekliai ir protingai vykdo. Ta prasme, ir jisai stengiasi kaip vėlgi kopijuodamas savo buvusius pirmtakus, stengiasi pasirodyti ne tik ir galbūt net ne tiek tiesiog kritikas, bet jisai labai akcentuoja, jeigu pastebime, kad jisai yra toks, na, taip, jisai ateina sakydamas, kad viskas blogai, Lietuvos beveik jau nebeliko, beliko paskutinis šansas Lietuvą išgelbėti, kurią nuvarė galutinai ir baigė nuvaryti ir nužudyti sistema, elitinė sistema, bet ir štai jis žino, ką daryti. Jis turi receptus, jis žino pagrindinės problemas, jis žino pagrindinės bėdas ir jis žino, ką daryti jau ir ta prasme, kad jis turi nuomonę, ekspertinę nuomonę, žodžiu, jis išmano dalykus geriau negu specialistais, ekspertais ir politikais apsimetantis sistemos statytiniai, suprask. Tai jisai vėlgi tai daro, taip derina šituos dalykus, tai prieš pat, kai jisai pasakė tai, kas ir tai buvo seniai, buvo aišku, kad pasakė taip, jis
jis, o Dieve, jis pasakė taip, žodžiu, bet iki tol buvo, aišku, iki tol jis vykdė tam tikrus jau nu, to, tokius bandomuosius žingsnius, kurie irgi galima buvo sakyti rinkiminės kampanijos preliudija, kai jisai tiesiog rengdavo tam tikrus, kaip čia pasakyti, diskusijų klubus, diskusijas, kur buvo ir kalbama apie pagrindinės problemas, pagrindinės bėdas su ekonomistais, su kiais ekspertais. Su tai žmonėmis, kurie buvo ir bus jo remėjais, kai kurie galbūt jo kampanijos bus aktyvų ar prezidentinės tos vadinamos komandos dalimi. Tai jisai kaip tik ir kalbėjo apie tai, kad va, čia yra sprendimai konkretus. Jisai turi sprendimų būdus, detalius, vienai per kitaip argumentuotus. Taigi, ta prasme, pasirodyti tų pačių ir savo rinkėjų pagrindinio akise, kaip vien tik tai rėksnys, kritikas rėkintis, kad viskas blogai, mano nuomonės bent kol kas nerizikuoja. Pakalbam apie tai, kas dar mūsų laukia šiais metais. Mūsų laukia, turbūt, nežinau, pasiruošimas, gynybos stiprinimas šalies viduje, ką mes turime pasiruošę pasidaryti namų darbus. Yra daug diskusijų apie tą visuotinį šaukimą. Tose diskusijose ir kalbam apie tai, kad to gal ne tik vyrus reikėtų, gal reikėtų ir moteris kviesti. Irgi atlikti karinę tarnybą, paties tavo nuomonė būtent šiuo klausimu. Ar moteris irgi reikėtų taip pat kviesti atlikti karinę tarnybą, ar to reikia mūsų šaliai? Na, aš nemėgstu ir manau, kad šlubuoja ir netinkama ta yra analogija nes su Izraeliu, nes čia visa ta visuotinio šaukimo idėja dažniausiai yra argumentuojama, kad Lietuva tai yra tas šiaurės Izraelis, ne? Apsuptas kolektyvinio Hamaso. Ir jisai tarsi turės gintis vienas ir panašiai. Na, manau, kad šita analogija na, nevykusi netinkama, čia nu, tiesiog nelygintina dalykai. Situacijos gal kažkiek ir lygintinos. Bet taip iš principo, dalykiškai kalbant apie tą jau tos objektus lyginamus Lietuvą ir Izraelį, tai čia, sakau, ne, sunkiai palyginami dalykai. Bet šiaip saugumo situacija tikrai dramatiška ir jinai vis dramatiškėja. Dabar apie tai, kad Lietuvos, pačios Lietuvos gynybinį potencialą, sugebėjimus ir pajėgumus gintis, kariauti pačiai stiprinti, kad reikia ir būtina, tai... Čia, na, tai nebejotina, čia nelabai kas ir abejoja ir abejojo nuo pat karo Ukrainoje pradžios 2014 metais, o ir anksčiau. Tie, kas matė, kurie kryptimi apskritai eina Rusijos diktatūra ir kuo Rusijos diktatūra galutinėse savo, taip sakant, stadijose virs, gali greičiausiai virsti. Tai buvo akivaizdu, kad ta saugumo situacija tik tai dramatiškai blogės ir karinis bet kokios formos, o ir tos, taip sakant, atviros agresijos pavidalo pavojus Lietuvai tik stiprės. Tik tai čia mato dar pagrindinis dalykas vis tiek, akivaizdu, kad pagrindinis mūsų gynybinis potencialas tai yra sąjungininkai. Čia yra, taip sakant, jau tam tikras diplomatinis, politinis, bendros geopolitinės valios konsolidavimo ir pajėgumų klausimas. Bet mes turime tą istorinį sprendimą dėl Vokietijos sutarimą, dėl Vokietijos brigados dislokavimo. Gal čia kažkiek turėtų įnešti ramybės ir kažkokio saugumo jausmo nu, mums? Tai ramybės ir saugumo jausmo, kuria prasme? Tai, kad Vokietija įsipareigoja, vis labiau įsipareigoja, tiesioginio atviro Rusijos karinio užpuolimo atveju ginti Lietuvą, tai čia bet kokiu atveju yra tik gerai. Tik tai, na, vėlgi čia, vis tiek, nu, įsivaizduokime, įvyksta diena X, ne, ir Rusija pradeda karinę agresiją, ta prasme, pradedama naikinti Lietuvą, iš karto visą naikinti Lietuvą. Tais pajėgumais, kuriuos jinai, nu, jeigu tikrai rimta, kaip čia pasakyti, nežinau, kitų ekspromptų, kito žodžio nerandu, tikrai rimta atvira karinė agresija prasideda Rusijos, tai vis tiek čia yra reakcija vakarų, NATO bloko reakcija, irgi yra tam tikros nu, tai politinės valios ne, klausimas, suprantam, kiek greitai yra aktyvuojami gynybos mechanizmai ir panašiai, nepaisant to fakto, kiek batų čia sąjungininkų ir kurių yra ant žemės. Vis tiek turi būti aktyvuojami mechanizmai ir turi būti generuojama tam tikra, kaip čia pasakyti, politinė valia tai reakcijai.
Tai aš, pavyzdžiui, nemažiau, o galbūt net ypač dabar, šiais metais ir šioje stadijoje, ir karo Ukrainoje stadijoje, ir apskritai, žiūrėdamas į bendras geopolitinės tendencijas, aš manau, kad nemažiau svarbi turėtų būti diskusija ir nemažiau, o gal net labiau svarbios pajėgos koncentruojamos būtent į, nežinau, diplomatinį frontą. Kad visas mūsų ne tik diplomatinis, apskritai politinis korpusas, ar apskritai visa visuomenė, kiekvienas toje srityje, kuri nuo jo priklauso, dėtų pastangas, nu kažkaip vakarus, vis dėlto vakaruose, vakarus įtikinti, kad reikia tos konsoliduotos. Kiekvienas, atrodo, taip labai gražiai skamba tas kiekvienas, bet ar mes kiekvienas galime prie to prisidėti įtikinant vakarus, kiekvienas, paprastas žmogus. Nu, mes neturim kitos išeities. Mes tiesiog neturim kitos išeities. Nes tai kaip ir Ukraina neturi kitos išeities, kaip tik tai bandyti įtikinti vakarus dar labiau jai padėti arba bent jau nenutraukti karinės paramos, nes tai yra na, gyvybinis jos interesas. Tai ir mes turime taip pat įtikinėti vakarus, kad jie viena vertus pradėtų pagaliau adekvačiai ir pilna jėga elgtis Ukrainos fronte, pagaliau įgautų aiškų strateginį pergalės planą, o ne tik tai elgtųsi pagal režimą stand by as long as it takes. Taip ir antra, o mum galbūt ir pirma tema, kaip elgtis turėtų vakarai tai dieną X, jeigu vis dėlto Rusijos diktatūra ant tiek nušoktų nuo bėgių, kad pabandytų pradėti atvirą invaziją prieš kurią nors NATO šalį. Nu, sakysim ir Lietuvą, arba net pats, prieš kelias NATO šalis. O tu pats, tu turi šeimą, tu galvoji, turi planą, jūs šeimoje esat pasirengę kažkokį planą, jeigu ateitų diena X. Ar yra kažkoks viduje pasiruošimas, realus ne, rimtos tokios kalbos, rimtos kalbos ir rimto pasiruošimo tikrai nėra, bet na, aš manau, kad aš suprantu, jog na, mes gyvename tokiame regione, kad tie laikai, kurie buvo dar prieš atvirą Rusijos karinę invaziją į Ukrainą, kad, o ir prieš tai, kad tai yra mes jau, galbūt net nuo 2014 metų mes gyvename naujoje geopolitinėje epochoje, kad jau taip, kaip buvo, nebus, o bus greičiausiai tik blogiau. Šiame kontekste, apie kurį mes kalbame, tik nesaugiau. Na, artimiausiai kažkokie, kalbėkime, nežinau, apie kelerius metus iki dešimtmečio perspektyvoje aš tokios, kaip čia pasakyti, atviros Rusijos karinės invazijos prieš vieną ar kelias NATO šalis. Nu, apskritai, Rusijos pasiržymų stoti į atvirą karinį konfliktą, užpulti, taip sakant, NATO. Aš nesitikiu. Viena iš priežasčių dėl to, kad jinai na, visiškai yra nukraujavus dabar kare Ukrainoje, Ukraina yra nuleidus jai kraujo, o ir jeigu Rusijai pavyks vis dėlto Ukrainą nužudyti, to tikrai neatmetu šito varianto, jisai tikrai yra įmanomas, tai dar vis tiek prireiks tam tikro laiko, kad jinai galėtų atstatyti savo pajėgumus, atstatyti pajėgas, o tai bus regimas procesas viena vertus, kita vertus tai vis tiek nu, tai procesas, kuris reikalaus tam tikro laiko. Tokį pavojų, kurį artimiausioje perspektyvoje matau ir manau, kad jisai tikrai gali būti jau rytoj, tai kitokia agresija. Ne tik provokacijos kažkokios, bet teroristiniai aktai, teroristiniai išpoliai, atakos prieš kritinę infrastruktūrą, žmonių žudimas tiesiog. Tai kažkokie pavieniai, galima sakyti, tai dalykai išpoliai, kurie irgi na, išbalansuotų, sukeltų kažkokią paniką, bet tai nebūtų realaus kaip ne, nu, karinio veiksmo. Ne, dabar pačios klausimas tarsi suponuoja, kad čia Rusija turėtų kažką siekti, kažkokį turėtų dar kažkokį master planą. Ne? Nu, dar kartą primenu, nebandykime, ne visada tiksliau, ar tokiais atvejais, kai kalbame apie tikrai kažkokius svarbius dalykus ir bandome analizuoti ir prognozuoti Rusijos diktatūros veiksmus, tai savo mentalitetą ir savo interpretacinės schemas ir matricas apkapokime iki kalinio mentaliteto arba gatvės bandito mentaliteto lygmens.
Diktatūrai tiesiog yra svarbus, čia šitoje vietoje yra keršto motyvas. Nu, tai mes įsivaizduojame, kokia juoda neapykanta tiems toms šalims, kurios labiausiai remia, apskritai bet kam kas remia, bet kokiu būdu ir parėmė Ukrainą, kaip sako vienas mano bičiulis, ukrainietis karo kapelionas, sako, net jeigu jūs būdami Lenkijos teritorija ar Rumunijos pasienyje pabėgėliui, Ukrainos karo pabėgėliui vaikui našlaičiui padavėt į ranką saldainiuką, rusų akise viskas jūs priešas ir jūs turit būti nužudytas. Tai čia yra diktatūros tiesiog tokia nu logika ir jinai šito sieks. Tai, bet vėlgi grįžtame prie to, kokie jos realūs pajėgumai kažką padaryti, o tai aš ir bandydamas prognozuoti ir analizuoti situaciją, manau, kad tiesiog realiausi jos dabar pajėgumai ir manau visai realūs planai, kurie svarstumi yra padėti ant stalo, yra tai teroristiniai tokie, nežinau, detaliau svarstyti, kokį pavidalą jie gali įgauti teroristinį išpulį. Ir dar pabaigai truputį dar apie Ukrainą. Paskutinis klausimas. Trumpai daug yra visokių svarstymų, kas bus, kokie metai bus, kokie iššūkiai laukia o pačios Ukrainos. Vieni svarsto, kad pagrindinis tikslas dabar yra Krymas Ukrainai, kiti svarsto, ką daryti ir panašiai. Pats, kaip matai, visą situaciją, pas dažnai ten būni, daug kas sako, kad labai sunkus metai ir dabar sunku, ir dar sunkiau, tik tai bus kuo toliau. Taip, kaip tu pats matai tą situaciją? Taip, lygiai taip pat matau. Aš manau, kad pagrindinis uždavinys Ukrainai išlikti. Nes, na, tai Rusijos tikslas ir Rusijos diktatūros egzistencija, pačios diktatūros egzistencinis tikslas nesikeičia. Tęsti toliau karą, kurio tikslas yra, nu, galutinai sunaikinti Ukrainą. Tai vien dėl tos priežasties Rusijos diktatūra negali mažinti apsukų, bent jau mažinti apsukų, todėl karo intensyvumas, mano nuomonė, tikrai nekris. Jokio čia įšaldyto konflikto nebus vien dėl tos pačios priežasties, kad Rusijos diktatūra neturi intereso tą konfliktą šaldyti, tą karą šaldyti. Priešingai jos interesas ir jos tiesiog vidinė dabar dinamika, jinai, kaip čia pasakyti, neturi kitos išeities, tik vis labiau eskaluoti situaciją. Taigi aš manau, kad ne tik tai to paties intensyvumo karas liks, bet tik tai dar didesnė kažkokia eskalacija. Jos pavidalai vėlgi, sąrašas yra toks gana ribotas ir baigtinis. Nežinau, branduolinė kažkokia eskalacija, galbūt taktinio branduolinio ginklo panaudojimas. Bandymas sėkmingas, ar iš dalies sėkmingas bandymas sunaikinti aukščiausią Ukrainos karinę politinę vadovybę. Nežinau, nes pačiame dabar fronte, taip sakant, pačiame fronte, na taip, Rusai dabar vėl bando atgauti ir iš dalies jau atgavo iniciatyvą. Kyla rizika, kad gali pralaužti frontą vienoje ar keliose strateginėse vietose. Tai jeigu taip atsitiks, tai vėlgi grįžtame prie to, situacija Ukrainai taps tik dar kritiškesnė. Ir visiškai pabaigai gali atsakyti paskutinį klausimą vienu žodžiu. Mes tik kažkaip pakalbėjome ir tu čia papasakai, kaip čia reikėtų prognozuoti, kas čia mūsų laukia rinkimuose ir Ukrainoje. Nusišypso, šiais metais bus kada, ar iš tiesų bus labai sunkus metai šitie? Ne, tai nusišypsot be abejo, kad bus vien dėl to, kad mūsų vidaus politika, tai jinai nesustos. Jinai, bet aš šypsana iš džiaugsmo bus, ar iš tokio, žinai, juokas pro ašaras, kai būna žvelgiant į kažką? Bet kokiu atveju tai juokas. Tai vis tiek, na, gyvenimas nesustoja, kol kas dar nesustoja, tai... Aš manau, kad progų nusijuokti ir nusišypsoti kartuoju vien dėl to, kad Lietuvos vidaus politika tikrai nesibaigs, eis gyvens savo vaga, dar karštesnė vaga, nes bus net 3 rinkimai. Tai, manau, progų tikrai bus ir bus progų nusikvatoti, ne tik nusišypsoti, bet ir tikrai nuoširdžiai pasikvatoti. Pažiūrėsim, kaip bus, labai tikiuosi, kad tie metai bus geresni negu tikimės. Turbūt taip reikėtų tikėti ir mums, ir Ukrainai. Tikėkimės, kad bus geriau. Ačiū tau labai, kad atėjai. Čia buvo Eltos vyriausias redaktorius Vytautas Bruveris ir mes kalbėjome apie tai, kokie metai bus. Tikiuosi, bus geriau. Ačiū visiems žiūrovams. Pasimatysim kitą penktadienį. Iki.